Čia paskutinių gal kelias dienas buvo apie Lolą ir žmonės tamsa, nežinau, ar jis yra čiate, ir jisai šnekėjo, pas Robertą vakar, atrodo, streame šnekėjo, žinai. Ir labai dažnas tas nusiskundimas, nu kaip galima tą elo pasikelti, ar kaip galima laimėti, kai tavo solo leinas ten 0-16. Arba labai dar dažniau yra, išėjo žmogus iš žaidimo, nu ir pralošė 4-5. Nu ten šis neįmanoma, actually neįmanoma nieko padaryti, nu nebent ten vienas iš tų 100 gameų, kur laimėjęs 4-5, tipo. Bet, nu, išėjo žaidimo. Ir tiek daug žmonės fokusuojas į tai, ir aš vis bandau paaiškinti, kad tie gėjimai visiškai nieko nenulėmė. Visiškai nieko. Ir aš tada mėginu paaiškinti, kas iš tikro nulėmė gėjimą ir nu, į ką reikia fokusuotis, tipo, nu, ir kur tas tavo edžas yra, ir vis tiek žmonės grįžta po akimirkos. Viską ką pasakai, tipo, jo, bet tada pamėgink laimėti, kai tavo midas 0-16. Ir tarsi viską praignoravo, ką pasakai. Robertas sako, įrašyk kokį video ir papasakok apie tai, nu, tipo, plėt, gali pasakoti, atrodo žmonės nesupranta, aš nežinau, kaip papasakoti žmonėm, kai jie suprastų. Ir aš galiu papasakoti trumpai, kaip Robertai pasakoju, kad man atrodo suprato, bet, nu, aš nežinau. Paprasčiausias būdas, kai aš kažkada pradėjau žaisti pokerį, man reikėjo paaiškinti tevams, ko aš užsiemu ir ką aš darau. Ir kad pokeris tai nėra, kad užstatėjai namą ir pralašiai tą, ką jie matė iš filmų. Tai gerai, įsivaizduokim, mes turim monetą. Ir ją metam vieną kartą. Stiverčia herba skaičius 50-50 šansas. Ignoruojam dabar tą faktą, kad ten galima nuspėti pagal metimo greitį, jeigu žinotumėm visus duomenis ir ten jėga ir vėjo pasipriešinimą. Įsivaizduokim, kad idealus 50-50 šansas. Jeigu mesi monetą vieną kartą, gali stikti bet kas. Abu du outcome'ai tiesiog gali herbas, gali visiškai nekontroliuojama. Jeigu mes 10 kartų, gali būti 10 herbų šilės, gali būti 10 skaičių šilės. Ir dabar į lolą reiktų žiūrėti taip pat, nes lolo matchmakingas, jis nėra idealus, aišku, viskas, bet įsivaizduokim, kad jis yra idealus ir jis kiekvieną žaidimą bando duoti tau komandą ir priešų komandą, kad abi komandos turėtų 50% laimėti. Tai techniškai einant į žaidimą, tiesiog 50-50, laimėsi, pralaimėsi, jeigu jo. Ir tada dalykai atsitinka komandai. Ir visi tie dalykai ir eina į tą 50-50 šansą. Visi žaidėjai vis tiek yra to pačio MMR maždaug, nu, plus minus. Ir dabar, jeigu tu feedinsi 0.15 pats, tu nuo 5% nusimuši šansą kažkiek ir nu, tavo, nežinau, ten pavirs mažiau. Bet apie tai šiek tiek vėliau. Tai dabar įsivaizduokim, vat, monetos metimas ir lolo gėjimai 50-50 šansas kiekvieną gėjimą, kiekvieną metimą. Žmonės pralaimi 10 gėjimų ir nukrypsta nuo savo žaidimo, pradeda kažką improvizuoti, nes jie galvoja, kad neįmanoma laimėti, nes čia viskas kalta. Ir tai yra iš dalies teisybė, nes galėjo 10 gėjimų tiesiog palyvinti kažkas gėjimų ir tu jas pralašiai, bet esmė, kad tai nieko nekeičia. Nes vis tiek sužaidus 1000 žaidimų, tu atgal laimėsi tuos, kaip pas priešus lyveriai bus, nes statistiškai kitaip neįmanoma. Ir aišku, variacija vis tiek išlieka ir per 1000 bus į pliusą, į minusą kažkiek natūrali variacija to dalyko, netgi monetos metimo. 1000 kartų sumes ir gali būti plus minus 20, ten nežinau kiek iš tikrųjų tikėtina, kad bus, gali būti ir daug daugiau ir daug mažiau, gali būti lygiai 500, nu, nes egzistuoja tas random elementas. Bet esmė ta, kad jeigu tu gavai 0.15 top lane, kuris įbėgo į tau ir į pirmo levelio, antro levelio, tada sako fuck you all, išėjo FK, ir tu pralaši šitą game, tai tavo elo turi 0 įtakos. Daro 0 įtakos. Nes lygiai tokį patį kažkada gausi ir priešas. Tai yra 0 expected value žaidimas. Nulinės vertės žaidimas. Ir va, šičia aš tą pokerio analogiją vėl duosiu. Jeigu mes žaisim pokerį ir aš gausiu tūzus, tu gausi karalius ir mes viską sumesim į banką, aš turėsiu ten 8% laimėti su tūzais, su karaliais turėsiu 20%. Ir tu sumetei, nepadarei klaidos sumetęs viską, nes karaliai yra labai geras hendas, ir tiesiog pralašiai. Ir tu dabar tiesiog gali galvoti, kaip įmanoma laimėti. Nu, laimėsi vieną iš 5 kartų, nu, bet tu turėjai pralošti. Bet tai yra 0 EV hendas, nes kai tu gausi tūzus prieš kito žmogaus karalių, tu atgal laimėsi tą patį, tokiu pačiu šansu, tipo, nu, tai yra 0 EV. Jeigu mes užaisim milijardą hendų, tūzai prieš karalius, karalius prieš tūzą, kiek abudu žmonės panašiai kartu, nu, gaus tą kombinaciją viens prieš kitą, tiek pat laimės ir tai bus ant visiško nulio.
Ir va žmonės lolė, va tą konceptą ir nesupranta, ir jie pastovi, ir aš kaip įmanoma laimėti. Netame yra elo, ką tu gauni. Kaip ir pokerį, netame yra pliusas, kurį tu užsidirbi mėnesio gale, kuris tavo sąskaitoje yra. Ne iš tūzai prieš karalių hendo. O ten, kur tu 10 dolerių laimėjai, kur kitas žmogus nebūtų laimėjęs. Ten, kur tu 10 dolerių išsaugojai, nes buvai geresnis už oponentą ir supratai. Ten, kur tu pastatėjai 10 dolerių daugiau vietoj, kur maždaug žinojai, ką jis turi ir tau, nu, apsimokėjo value betinti ir ištraukė iš jo biškį daugiau pinigų. Ten, kur 2 eurus sutaupėjai. Ten, kur prieš flopą vietoj to, kad kolintum 2 eurus, tipo, ir pažiūrėtum banką, tu nusimeti ir sutaupėjas. Iš va šitų mažų dalykų mėnesio gale yra tavo pliusas arba minusas pokerį. O ne iš tūzai prieš karalius, iš tų drastiškų didelių bankų, kur olinai. Ir aš sakau mėnesį. Mėnesis yra gan mažas laiko tarpas. Ten gali sužaisti 1000 hendų, gali sužaisti 20 tūkstančių hendų. Čia priklausys, bet įsivaizduokim, kad mes kalbam apie ilgą laiko tarpą, ir jau kur variacija išsilygina. Kur variacija spėja išsilyginti, o jinai išsilygina per ilgą laiko tarpą. Tai vat, lolas yra tas pats, jo gali labai tragiškai nesisekti, viskas gali. Bet elo pliusas atsiranda ne iš to, kad tu laimėjai geimą, kai prieš oponentas pirmo levelio pradėjo taurius bėgti ir tu laimėjai geimą ir trini rankom gavau elo. Tai yra nulis CV. Nes lygiai taip pat tu paskui verksi, kai tavo žmogus komandoje tai padarys, nes tai yra neišvengiama. Ir visiškai viskas, kas duoda tau galų gale po ilgo žaidimo kiekio sužaisa, tai yra tie dalykai, kuriuos tu gali kontroliuoti. Tai yra, kaip tu stabiliai žaisi. Jeigu tu kiekvieną leiną sužaisi 10 minučių nepriekaištingai, neišvengiamai kills elo. Galų gale kills, ne, jeigu tu pastoviai gerą vision score turėsi, žaisi visą laiką čempus, kurie yra tikrai geri dabartiniai metoj. Jeigu tu padarysi tos smulkius dalykus, kaip tą pitaką, sutaupai, pitaką išsaugai. Jeigu tu tos smulkius dalykus darai, tu prie to mūsų fiktyvaus, prie to hipotetinio monetos metimo, kur buvo 50-50, tu prisidedi mažą procentą laimėti per ilgą laiko tarpą. Ir visos strategijos mano gyvenime, kurias aš dariau su LOLu, kur treniravau komandas, kaip aš analizuoju žaidimą, viskas yra paremta būtent tokiu mąstymu, kokius sprendimus reikia priminėti, kad per ilgą laiko tarpą tie sprendimai atneštų daugiau naudos. Ir iš to vat ateina kartais ginčiai su kitaip mąstančiais, tarkim, taip įsireiksiu žmonėm, kur jie pamato, va čia tu padarai klaidą nusižudėjai, arba ten ėjai per giliai vardinti ir nusižudėjai. Ir jie nesupranta, kad jie dabar žiūri žaidimą pro rezultato orientaciją maždaug, results oriented prizmę tokią, kad tu žiūri vat rezultatą ir nuo to sprendė, ar buvo geras ar ne pasirinkimas. Tai grįžtant į pokerio analogiją, jeigu tu su karaliais sumetė jaulina ir žmogus parodė tūzus tau, tai vat tas žmogus, kuris kritikuoja tą, kad vat tu čia negalėjai eiti ir nusižudėjai, jie žiūri rezultatą, kad vat tave pakolino su tūzais, bet jie nemato didelio paveikslo. Kad realiai po 1000 tokių sumetimų, prieš tūzus tu būsi gan retai, tu būsi prieš damas, valetus, tūza karalių, tūza damo, visas kitas įmanomas irgi kombinacijas. Ir tu būsi didelį pliusą turėsi iš to. Karaliai ir tūzai yra iš esmės, nu, daug atneša pliuso hendai. Bet yra nulis CV, nes per ilgą laiko tarpą tu ir praloši su jais, nu, bet tipo. Bet kaip bebūtų. Tai vat, lolė, tiesiu minti. Viską darai, kad prisidėtum prie to. Ir žmonės, kurie analizuoja žaidimą žiūrėdami taip, kad va, tu kažką blogo padarai, nes jei čia vardinti ir ta numirė, reiškia klaidą padarai. Tai nėra teisybė beveik niekad. Ir labai daug ginčių kyla, kur žmonės aiškina ir ten diskutuoti mėgina, kur, nu tai va matai numirė, nu tai reiškia klaida buvo. Ne. Tai, kad kažką padarai, tai nebūtinai reiškia, kad klaida dėl to, kad numirė. Nes lygiai taip pat tu žaisi paskui dar 200 geimų, ir didžiojo daugumoje geimų tu galėsi tą padaryti, padėti vardą giliai ir tavęs neužmuš, nes, nu, ten gan mažas šansas, kad tave užmuš. Ir tu eini tuos vardus dėti, kurie paskui duoda tavo komandai šansą laimėti, ir tu iš to 100 geimų gerai, 5 geimus numeriai nusižudėjai ir tave fleimino komanda, bet 7 geimus tavo komanda pakambekino ir laimėjai. Nu, ir galų gale per ilgą laiko tarpą tai yra mažas pliusas tavo žaidimui. Ir visa analizė, visi sprendimai realiai per tą prizmę įvertinami.
Gerai, tai dabar apie tai pakalbėjus ir vat aš tą noriu žmonėm papasakoti, kad jie žiūrėtų į lolą būtent šitaip, kaip į tą 5 procentų monetos metimą dabar. Viskas, kas įmanoma ką padaryti, kad monetos metimas būtų į tavo pusę kuo daugiau. Ir, pavyzdžiui, aš daug kartų esu sakęs, kiek aš vinreito savo atiduodu tai, kad aš žaidžiu lolą tik streamindamas. Vien tai, kad aš žaidžiu lolą klausydamas muzikos, man jau automatiškai minus kiek yra klausimas. 0,1%, 1%, nieks nežinos, nes neįmanoma tokio, nu, išmatuot. Bet vat, kai kuriems su muzika geriau, kai kuriems blogiau, kai kuriems ten vienas dalykas geriau, kai kurie išsimegoja ryte gerai žaidžia, kiti vakare. Nu, tai yra be galo daug, bet esmė ta, kad kiekvienas turi daryti viską, kad padidintų, jeigu norinti palaimėti ir pasikelti elo, ir tai yra pagrindinis tikslas. Viską, kiekvieną žaidimą daryti viską įmanoma, kad prie to pamprostų pristėt kuo daugiau. Tai ten, pavyzdžiui, aš turėčiau nestreamint tiesiog ir žaisti be muzikos. Iš karto automatiškai net nieko nepakeičiant apie žaidimą, tu po 100 žaidimų kokius 3 gėjimus laimėsi ekstra. O įsivaizduokit, nu, tarkim, 100 žaidimų, 3 gėjimai. Yra normalu jau, yra jau normalus elo šuolis į priekį. Tada žiūrėk, kad galbūt tu po gėjimų pasižiūri replayus ir biškai panalizuoji savo žaidimą. Dar plus 2 procentai, žinai, plus min ten dasėda. Tada tu vietoj Sono supporto, kuris dabar yra ten žemiau 5 procentų reito, žaidi, tarkim, Pantheono supporto, kuris dabar yra tier 1 supportas. Dar 3 procentai prisėda. Ir jeigu tu taip viską darai, neišvengiamai tu pakilsi iki tokio elo, kol pradėsi sutikti žmonės, kurie daro tiek pat tų dalykų, kad pristėtų tiek pat. Ir tavo vinreitas jau 5 procentų. Ir tu turi dabar rasti tų mažų smulkmenų, kur tu gali tą edžą savo pasikelt dar labiau. Ir kai tu pražadi šitą žaidimą 10 metų, tu galų gali ir pradedi matyti tos mažus edžius. Ir vat kai su Roberta, vat kai dabar vat kartais jai tas pamokas pradedu, labai labai dažnai būna, kad aš žiūriu iš jos perspektyvos vodažnai ir aš maždaug pasakoju, ką aš galvoju, mes mėginam pirmas 10 minučių tiesiog sužaisti neprikaištingai bent vieną geimą. Kas žmogui, kuris 3 mėnesius ar ten 4 žaidžia lolą ir ten po kelis geimus į dieną, max yra labai sudėtinga ir, nu, aišku, prašai neįmanoma, bet mėginam. Ir va, pavyzdžiui, būna labai dažnai, kad vienas žingsnis į priekį per toli paeitas blogoj vietoj kainavo flešą. Ir aš sakau, nu žiūrėk dabar, tu flešo neturi, jeigu būčiau hekarimas, tai realiai 6 gaučiau, ateičiau, užmušiau tave. Vardų jūs neturit ir tu be flešo žaidi Serafinę, jo, tu frikilas. Ir mes pasižiūrim replayų ir lygiai tas ir atsitinka. Ir dažnai ten, žaidžiam prie šako, aš pasakau, jin padėjo vardą prie šako, nežinojo, ką šako daro, nežinojo, kaip Q veikia, kad gali per sieną peršauti, jin tiesiog nežinojo. Jin padėjo vardą ten tokį riverį. Ir aš jai sakau, šitas vardas ir nieko nedaro. Ką dažniausiai šako daro, tai pasiema red buff arba ten trečią levelį, gal nu tada prieina prie tos sienos iš šitos vietos. Ir aš rodau per Fog of War, tipo, nu, nematydamas nieko. Per čia peršoka ir gankina. Ir po minutės mirė gankui, aišku, šako gankui, nes, nu, nepasiruošė, nesitikėjo. Ir aš įsijungiau tada visą vaizdą ir žiūriu, jis būtent pro ten, prie tos exactly vietos dėjėjo, peršoko, nes tai yra standartas. Ir tai yra smulkmena, kurią tu žinant, prisėdi prie savo winrate'o labai mažą dalį, kur po 100 tų sužaistų, po 1000 sužaistų geimų, tai tau laimės vieną arba du geimus ekstra, jeigu, nu, virš tų žmonių, kurie nežino to dalyko. Ir čia yra ta patirtis, kuri tau prie winrate'o šiek tiek dadeda. Visi tie dalykai tiesiog duoda tą pliusą, ir duoda tą pliusą, ir duoda tą pliusą, ir tu vis prisėdi, ir didelė dalis su žmonėm yra ta, kodėl jie, žinodami daug daugiau dalykų, jie apleidžia kitus dalykus. Pavyzdžiui, įsivaizduokim, turim žaidėją, kuris žaidžia visą laiką metos čempą, ir, nu gerai, žaidžia metos čempą, viską gerai padaro 10 minučių pirmos neprikaištingos, atrodo daro ir smulkmenų viską, bet jis tiek nepasikelia elo. Ir tada mes žiūrim, kas buvo per 100 žaidimų jo sužaistų. Pirmi ten 30 žaidimų buvo idealiai sužaisti, viskas tvarkoja, variacija jam nepaėjo, jisai laimėjo ten iš pirmo 3 žaidimų 16, pralošė 14. Elo praškai nepakilo, bet yra normalu. Tiesiog variacija yra kekšė. Sėkmė yra kekšė. Vieną dieną stavim, kitą dieną su kitu. Ir kadangi tai yra skaičių žaidimas, tu vis tiek žaidi daugiau žaidimų ir toliau darai tą, ką darai. Ir neišvengiamai rezultatas bus. Bet
Kas vyksta tada žmogaus smegenyse? 3 gėjimus sužaidžiau, arba 30 kartų stūzės prieš karalius pralašiau, arba ten bet kokią situaciją. Mūsų smegenys iš karto bando rasti sprendimą, nes galvoja, kad kažkas yra blogai. O čia ir yra blogiausias dalykas, ką ir pokeržydėjai gali padaryti ir panašiai, ir tai yra vadinama tiltinimu. Kodėl aš labai pykstu, kai žmonės naudoja tą žodį be neteisingai. Tiltinimas tai yra dėl laimėjimų ar pralaimėjimų, dėl emocijų, nukrypimas nuo savo žaidimo, pakeitimas savo žaidimo. Ir ta žmonės pasako, kad va, tu balsą pakėlį arba dakėlį pasiuntį į nahui, tu jau tiltini. Ar tavo žaidimas pakito, tą reikia klausti, jeigu ne, tai tu netiltini. Ir va tai būna, žmonės laimi 10 žaidimų išėlės arba pralaimi 10 žaidimų išėlės, žiūrėk tada, jeigu laimi, ir pokerį, ir lolį, jie pradeda savo daugiau leisti, žais pradeda daug agresyviau, nes jie nesustabdomi, viskas, ką jie daro, veikia, jie visus traiško. O tai jau buvo nukrypimas nuo actually gero žaidimo ir žaidžia per agresyviai. Ir jų win rate'as iš karto nusimuša keliais procentais. O kai tu tą kelis procentus ir teturi, tai iš karto jau eini į žaidimą minuse. Nu ir galbūt laimėsi vis tiek, bet... 100 gėjimų sužaidus, variacijos, nepabėgsi nuo variacijos. Ir tu jau būsi, negausi to elo, kurį galbūt gautum, kas reiškia nepasikelsi elo. Ir tie nukrypimai, vat. Kitas žmogus pralaimėjo 10 iš eilės, ai, niekas čia nesvarbu, ir pasiėmė kokį fan supportą žaist, ir iš karto atidavė visą edžą, kurį turėtų. Nes tas supportas galbūt shit yra, arba ten jo čempas yra shit, arba bet kokia priežasis, arba įsijungia dainas, o kai įsijungia dainas, kurios jam pada mentally, ten jisai iš karto nebegirdi pingų kokių ir iš karto vėl minusas. Tiesiog tai yra tiek daug kintamųjų, kad neįmanoma tiksliai pasakyti, bet aš noriu, kad žmonės suprastų, kaip reikia mąstyti ir kaip reikia praučinti bet kokį žaidimą, kur... Yra sėkmės faktorius, kur yra komandinis žaidimas, kur kiti priklauso tokių formatų, kur veikia, kur realiai kiekvienas žaidimas techniškai turėtų prasidėti 5 procentų, bet tu sprendimai savo pakoreguoji tą 5 procentų. Taip ir pokeris yra pelningas geram žaidėjui. Ir yra pelningas net tiek, kad atpirktų pliusas tas prieš kitus žaidėjus, net namų mokestį. Ne namų edžio, nes pokeris namų edžio neturi, nes žaidi prieš kitų žmonės. Nebent prieš automatą, tada tu neturi edžio. Bet realiai jo, taip ir kazino veikia. Visi kazino, visos lažybos, ten visi tie punktai, kai tu žaidi prieš namus, taip veikia. Jie turi labai mažą pranašumą. Ta virš 5 procentų pranašumą. Ruletėj, nežinau, ten... Ruletėj, man atrodo, 7 procentų ar kažkas ten labai nedidelio. O gal ir... Neprisimenu, maišau tiesiog. Bet apspėjau vėl. Neprisimenu, maišau, bet... Ir tai reiškia, kad jo, tu gali nueiti ir laimėti, ir rulėti, ir blackjack'ą bet kur. Per trumpą laiko tarpą. Bet jeigu tu duosi variaciją išsilyginti ir toliau žaisi per ilgą laiko tarpą, neišvengiamai namai visą laiką laimi. Ir čia yra visas principas, kaip aš visą gyvenimą maščiau apie žaidimus. Ir, nu, gal ne visą gyvenimą, nes aš pokerį realiai tų principų visų labai išmokau. Bet apie lolą būtent ir apie visus žaidimus, kur aš žaidžiu. Netgi dabar, kur žaidžiu seną tą rusišką žaidimą, kur mušamės, ten yra. Ant ginklų gali užsidėti enchantą. Plius 3 stato. Kuris duoda visą laiką pastovų efektą. Arba gali užsidėti vieną enchantą, kuris turės on hit 3 procentus šansą sumažinti, nu, turėti didelį efektą, sumažinti priešo statsus 35 įmams. Nu tai, ir dabar vat, kai kurie žmonės užsėda tą enchantą, nes jie nori tą vieną fightą tiesiog sunaikinti oponentą, kurį jiem pasiseks. Mano pirma mintis, aš nenoriu vieną fightą, aš noriu būti kiekvieną fightą, kiek įmanoma stipresnis statistiškai, tipo, nu. Ir jo, kai kada tie žmonės prieš mane laimės, bet jeigu aš prieš jį sužaisiu 100 kovų, aš laimėsiu daugiau negu jis. Ir aš viską taip aproučinu. Lola taip pat, kiekvienas sprendimas, aišku, dabar, nu, aš streaminu Lola lesbionės, aš nežiūriu į Lola rimtai dabar. Kai aš žaidžiau competitive, kai profesionaliai žaidžiau, aš tą taip žiūrėjau. Nu ir dabar vis tiek mano sprendimai taip, bet nu aš dabar savo aš tą edžą atiduodu labai lengvai. Tipo, čatą skaitau išsisai, tai nu aš nežiūriu tą rimtai. Bet vis tiek sprendimai yra priimami taip. Aš jį nuvardinti tenais, nes aš manau, kad tai per ilgą laiko tarpą man duos daugiau pergalingų neduos. Ir kartais aš galiu tikrai klysti. Visiškai 100% būna vietų, kur oi, ble, čia tikrai po 100 game'o aš šiam pralošiu dėl to, nu, tipo, šiam game'u man tai bus minusas, kem pliusas. Ir tai nėra plus EV play. Bet, nu, aš neanalizuoju dabar tų žaidimų visiškai, nu, aš to nedarau.
nes aš nenoriu to užsimti tiesiog, bet vis tiek viskas, kaip reiktų approaching game, tai žiūrėti, ką tu gali padaryti, kad per long termą pristėtum prie savo minreito kuo daugiau. Ir jeigu tu tai pradedi mąstyti, tu vis tiek nervuosies, kai daunas 16 mirčių į tavo ir įduos ir išeis. Vis tiek nervuosies, bet svarbu netiduoti savo edžio dėl to. Ir suprasti, kad tas būtent žaidimas visiškai nieko nereiškia, nes tavo edžas ateina ne iš to. Ne iš tokių plays, kur kažkas išeina iš geimo. O iš tų, kur tu darai tas smulkmenas. Kur padėjai vardą, kur kitas nepadėjo ir tas vardas per 100 geimų, 2 geimuose duos kilą. Ir tuos 2 geimus jūs turėsite daug didesnį šansą laimėti. Tik to ir reikia. Ir tokios smulkmenos. Kai kurios iš 100 geimų 2 kartus. Level 1 invadai. Su Nautilus arba Pantheonu. Kiekvieną geimą invadinam, kaip dažnai suveikia. Labai retai iš tikro. Ten. Bet tada, kai suveikia, gauni pliusą. Jeigu darai teisingai sumažinta rizika, kad prieš tave, jeigu pamatai Sioną pas priešus, neinveidini tą geimą, nes į Sioną tragiškai inveidinti, į Sheną, kokį į Jaxą, tuos geimus neinveidini, ir tiesiog kiekvieną geimą inveidinimas, išskyrus tos, kur tau labai nepalanku, tu po 100 geimų, 3 geimuose realiai laimėsi tik dėl to, kad inveidino džiunglės. Bet reikia sužaisti, aišku, nu, čia 100, galbūt 100 yra per mažas skaičius, turbūt, kad variacija išsilygintų, bet, nu, suprantat, kad turi meni. Nes čia yra tik vienas iš tų rodiklių tie inveidai. Tų kintamų yra tūkstančiai. Ar tu vardą čia padėsi tiesiog tūkstančiai, kiekvieną minutę žaidimo skirtingi, kintamieji skirtingi. Ar tu su autofilinto dakeriu prisitaikysi ir žaisi atsargiau, ar nepažiūrėsi, netirėsi muštis ir sufeilinsit. Viskas turės kažkokį galų gale. Ir galų gale, vat, aš taip paaiškinsiu tą dalyką ir tikiuosi, kad žmonės supras ir aš tą iškirpsiu visą monologą, eiges ir linkinsiu, jeigu kas neaišku bus. Ir tada mes prieinam prie to mano labiausiai kontestuojamo, kur nesupranta mane žmonės, kai aš sakau, kad supportas neturi impacto dabar į geimą. Tai vat prie to mūsų 5% supportas dabar gali prisidėti daug mažiau, negu kad galėtų prisidėti, jeigu lygiai tokių pačių lygių žaistų kitą rolį. Ir va čia yra, nu, iškirius adakerių, nežinau, visas botumas garba, iš dabar jos bufina, supportų sakė bufina, bet va tame esmė yra. Kad jeigu tu tiek pat tų smulkių dalykų, identiškai tiek pat tų smulkių dalykų darysi geriau midę vietoj supportų, arba džunglėse vietoj supportų, arba topę, tu prie to 5% prisėsi daugiau ir gerokai daugiau negu supportas. Ir va čia ir yra. Visa esmė. Tai nereiškia, kad tu negali su supportu elo pasikelti, nes visą laiką būna pirma kritika. Pirmoji vietoje džiana supportas, tik ką su supportu elo negalima pasikelti, kaip visi ten challengeriai ar diamond pirmi sėdi. Ne, tai nesakau to aš, kai tą sakau. Tai visiškai ne tą reiškia. Ir aš tikiuosi, kad po tokių vat monologų aiškiau yra apie ką aš kalbu, kai sakau tą. Tai nereiškia, tiesiog reikės daugiau geimų, arba tu turi būti daug geresnis. Jeigu tu būsi dvigubai geresnis supportas už visus kitus supportus, tu prisidėsi tiek pat prie minreito kaip kad midas, kuris bus dvigubai, nu, prasčiau, prastesnis, bet vis tiek geresnis už priešą. Tiesiog va čia yra tas skirtumas, kiek gali tą skalę pakreipti savo pusę. Va, tame esmė. Gerai. Ačiū, kad atėjote mano TED Talk.